Drąsa leisti vaikams viską neša įspūdingų vaisių. Genelių vaikų mama Forelė atvirai apie savo auklėjimo metodus. Gali būti ir 15, ir 16 metų, kaip tie, kurie net nežino, kaip skaityti ir rašyti. Pasaulyje išgarsėjusi paauglė talentingoje Kenė irgi atveria savo vizijas ir gebėjimus. 300 valandų tapau ir iki 600 valandų. Operos solistų gyvenimas čia ir svetur, pliusai minusai ir tėvynė Kristinos ir Edmundo akimis. Jeigu žmonės sukonstruoja kosminius laivus, tai neaugiai štuks durnas ir nepadarysiu pamatų. Stiliuje genijai, talentai ir darbštuoliai jau šį vakarą. Labas vakaras. Kaip supratote, pirmoji šio vakaro viešnia originali 5 vaikų mama. Amerikos lietuvė Forelė sugeba ne tik su meile auginti savo atžalas, bet ir atrasti jų talentus. Kiekvienas vaikas yra unikalus, tik jam reikia suteikti laisvę, sako Forelė, kilusi iš Vilniaus ir vėl ieškanti kelių įsikurti gimtinėje. Būčiau pagimdžiusi ne 30 vaikų, juokiasi moteris, į tėvynę šį kartą atvežusi paauglę dukrą Akijanę. Tuo tarpu Akijanė jau išgarsėjo talentais ir požiūriais. Pasaulio pabaigos nebus, tvirtina ir motina, ir dukra. Tačiau kokias vizijas mato Kenė ir ką jį kalba apie gyvenimą? Žmonės tiki stebuklais. Tiesa, ne visi apie tai garsiai kalba, tačiau širdyje viliasi beveik kiekvienas. Forelė Kramarik sako žinanti, jog stebuklai egzistuoja greta ir jais verta tikėti. Tiesa, taip moteris ėmė manyti lemtingai susiklošius likimui. O jis Forelį pateikė ne vieną staigmeną, bet viskas prasidėjo nuo labai graudaus fakto. Man labai pavyko, kad aš ėjau per gatvę ir sunkvežimis mane pertrenkė. Na, ir aš buvau suparalyžuota ir nuo to ir prasidėjo. Ir fizinės negalios, bet aš labai greitai pasveikiau. Per 2 metus aš jau buvau sveika, bet visokios priežastys, kad man reikėjo truputį ramybės ir aš labai labai savarankiškai mokiausi. Išmokiau 2 kalbas, anglų ir vokiečių. Išmokau viską, ką man reikėjo iš psichologijos, iš pedagogikos ir jau man išdavė mokslo akademija pažymėjimą, kad galiu dirbti mokyti 17 metų. Forelė tėvą žinomas režisierius Vladislavas Blinstrubas tuomet įkūrė ko gero pačią pirmąją Lietuvoje pusiau privačią mokyklą, kurioje Forelė pradėjo savo pedagoginę karjerą. Tačiau sako, jog po 2 metų jai teko išvykti į Ameriką. Viskas susiklostė gana keistai. Ir Forelė netgi stebėsi iki dabar, kad išvažiuoti už Atlanto jai pasisekė pakankamai lengvai. Aš neturėjau progos važiuoti iš viso į Ameriką, dėl to, kad buvo saugumas man uždraudęs. Nes aš su užsieniečiais kalbėdavosi, tai man tenais toksai buvo štampas uždėtas. Ir atsirado kažkoks tai šventas žmogus tenais, kuris su tėvu tėvas buvo susipažinęs ir jis man padėjo išvažiuoti. Aš nežinau, kuo jis vardu, bet dėl jo vardo jisai turėjo tenais Nu, aš tai nuvažiavau, kad truputį uždirbti tiem žmonėm, kuriems reikėjo išleisti mane. Tenais buvo toksai kažkoks susitarimas ir tais laikais tai buvo priimta. Na, va tokiu būdu aš ir išvažiavau. Bet jūs išvažiavote dėl pinigų, ar ne? Ne. Ne? Ne. Man pinigai kažkaip aš visą laiką niekada man taip ir nerūpėjo ir iki šios dienos kažkaip jie manęs taip ir netraukė. Aš išvažiavau dėl laisvės. Aš maniau, kad ten laisvė, ten galima vystytis, tobulėti, auginti vaikus ir taip toliau. Kažkokia buvo mano svajonė, kad ten aš surasiu laisvę. Suradot? Žinote, mano Akenė vieną kartą paklausė manęs, kokia mano buvo pati laimingiausia diena be vaikų gimdymo. Ir aš pasakiau, kad aš išvažiavau į Ameriką. Tuo momentu, kai išskridau lėktuvu, tai buvo mano pati laimingiausia diena. O pati nelaimingiausia, kad aš jau nusileidau. Ir aš niekada neprigyvau, aš buvau kaip tas bonzai medelis, prispaustas šaknų ir prispaustas iš akmenim ant šaknų. Ir aš niekada neprigyvau, tai buvo, aš pamilau Lietuvą per tiek metų taip smarkiai, vien tik dėl to, kad aš buvau tenais. Tai kartais žmogus turi pamilti labiau Lietuvą savo gimtime, būnant kaip ištremti. Aš jaučiausi, kad pas mane buvo tokia dalia kaip ištremtis, nes aš sakau, čia ir buvo mano toks savotiškas kryžis, savotiška rykštė gyvenimo. Apie meilę tėvynei Forelė prabilo neatsitiktinai.
Kad ir pradėjusi kurti gyvenimą Amerikoje, ji tikina nesykio nesisakiusi minties grįžti į Lietuvą. Moters pasakojama liūdija ir tobulai išsaugota lietuvių kalba. Sklandžios mintis, neužsimiršusios net ir aplinkoje, kur nebuvo su kuo kalbėtis lietuviškai. Bet to Foreli ketinimai grįžti buvo ne tik tai ilgesys ir liūdesys. Ji dėjo nemenkas pastangas. Kiekvienais metais aš tokius žygdarbius dariau, kad aš tik tai grįžčiau ir kažkas atsitikdavo. Arba aš buvau nėščia, arba gimdau, arba vaikai serga, arba vulkanas išsiveržia, ar pasas neteina laiku, ar kažkas, ar mes verslo darom, arba visiškai bankrotas vyksta. Žodžiu, viskas va, tai vas, buvo to, pas mus buvo tikrai audringas gyvenimas, nebuvo ramaus. Ir vis kažkas įvyko ir patikėkite manim, visą laiką buvo tas lagaminėlis jau supakuotas. Ir net ir kai mano vyras, aš jau turėjau išvažiuoti po metų, jau viskas, sakau, viskas, aš jau išsiunčiau savo lažą, dalį, sakau, viskas važiuoju, aš atsisveikinu su visu. Ir ligoninėje atsidūriu. Iš to streso, žinote, nulpau. Ir balsas ligoniniai. Grįžk atgal į darbą, man jau nereikia eiti į darbą, nes aš jau važiuoju į Lietuvą. Jau viskas, jau bus jau užsakyti bilietai, nuvažiuoju mano vyras tenais, būsimas. Aš pradedu kalbėti su juo, mane išmeta iš darbo iš karto, tada, kad aš kalbuosiu ne su savo klientu. Ir jis mane pasikviečia į zoologijos sodą, pasipiršam, mes iš karto apsivedam. Tai vat iš karto. Va tokia buvo kaip coliukės tokia istorija, ne coliukės tos pelenės istorija, tokia labai greita ir aš turėjau pasirinkti Lietuvą arba mano vyras, bet jisai toksai buvo geras, toks žuvus. Na, aš atrodė, kad aš jį pažinau viso gyvenimą ir mes taip ir išlikom, va tokie jugdariai, vaikai jie būdų, taip ir taip mes ir, kaip sakant, visą gyvenimą ir išlikom, va tokiais draugais. Dabar jo šeimoje 5 vaikai. Ir akivaizdu, kad Foreli gyvenimas nebuvo iš lengvųjų. Tačiau Amerika nebūtų Amerika, jei ten nesipildytų svajonės ir žmonės negalėtų savų likimų tvarkytis taip, kaip nori. Amerikoje Foreli toliau tęsė pedagogės darbą, bet lavino ne tik savus vaikus. Rezultatai neįtikėtini, o laimėjimai gniaužia kvapą. Jos auklėjimus vaikus pasaulis jau vadina wunderkindais, o jie nepaliauja keliauti po jį ir stebinti tūkstančių žmonių. Į pedagogiką sueina daugybė disciplinų – ir psichologija, ir antropologija, ir teologija, ir net kosmologija vardė Foreli. Ir jei iš esmės analizuotumėt gyvensenos problemas, pamatytumėt, jog visi sunkumai prasideda vaikystėje, sako moteris nebejojanti, kaip ugdyti mažuosius. Aš tikrai nesijaučiau, kad kažkoks tai vat, specialus dalykas atėjo mūsų šeimą. Nu, nėra to. Tikrai pas mes turime irgi savo kryžiukų, savo šeimą. Aš nemanau tai. Gal sudėjo truputį daugiau tos sudėties. Mano vyras buvo labai palaikantis, labai geras. Ir aš turėjau laiko daugiau išklausyti vaikų, nes išklausimų nelygos. Nes galima išklausyti ir koreguoti, o galima išklausyti ir... Tai padaryti, kad vaikas pats tobulintųsi. Prakalbusi apie savo atžalas, Foreli kursto neįtikėtiną nuostabą ir intrigą. Kad ir kokią šalį įlankytų, skeptikų nesutinka. Moteris atvira ir pripažįsta, jog jos vaikų auklėjimo patirtis kitokia neįprasta. O paklausta, ar apskritai nebijojo ryšti sauginti tokią gausią šeimą, Foreli neslepia patirties su 4 sūnumis ir dukra. Pasakysiu, kad jeigu aš nebūčiau taip sirgus nėščia ir nebūčiau vėmus kiekvieną parą, kiekvieną minutę, visus 5 metus su visais 5 vaikais, aš tikriausiai turėčiau 30 vaikų. Bet gal ir gerai, kad tokie buvo mano sunkus nėštumai, nes aš tiesiog myliu tos vaikus ir aš tikrai turėjau juos, kartais turėdavom juos visiškai, kai būdom visiškai be nieko. Be jokių pinigų ir taip norėdosi dar vieno kūdikėlio, nu taip, bet čia jau tokie mano dalė sunkus ta neštumai ir kitos moteris tenais jiems viskas lengva, bet aš pagimdžiau visus pati vieną namuose po vandeniu. Tai tik tai va toksai yra, toksai mano tokia laimė, kad kažkaip viskas veikia gauti ir mes kaip daugiau kaip prieraišiuosios tėvystės palaikytojai, tai viską ir miegodavom su vaikais, ir nešiodavom juos,
neleisdavom jiems per daug ten užsikūkčioti, na, žodžiu, tokį, kažkaip tai natūraliai. Ne pagal spoką auginot? Oi, ne, ne. Ne taip tiesiog motiniškai, taip natūraliai, taip daugiau kaip, kaip primityvios gentys, nu, iš tam panašiai auginom. Netrukus laidoje Akienė Krama teigia savo namuose sulaukusi žmogaus Kristaus veidų. Aš žiūriu į viršų, iš po šitas kaip šeši pėdai vyras. Su kai kuriais vaikais išslysdavo iš sistemos ir nebuvo taip, kad jie visi augo vienodai. Šypsosi Forelį prisimindama, kiek teko keliauti po Ameriką ir kaip kai kuriuose valstijose turėjo vaikus leisti į mokyklą, nes ten privalomas mokslas. Jie atvirai sako, leidusi vaikams pasirinkti, ką jie nori veikti, ko nenori, ko pageidavo mokytis ir ką nori atmesti. Neįtikėtina tai, kad ne vienas Forelį vaikas nuosekliai nelankė mokyklos taip, kaip mums būtų įprasta suvokti, ir net neturi popierinio brandos dokumento. Aš tikrai buvau pasiruošus tam, kad vaikai kažkaip tai patys turi tą tokį stimulą, jeigu jie labai norės, jie išmoks, nes aš tą pajutau pati, kada buvau paauglė, kai aš labai norėjau, išmokau ir kalbas, ir skaitydavau po dvi knygas per dieną, ir kai norėjau, ir viską išstudijavau. O kada tu nenori ką nors daryti, tai tiesiog gali tenais grūstis. Kaip sako, tu gali priversti arklį prie vandens telkinio, bet negali priversti arklio gerti. Tai aš labai džiaugiuosi, kad aš daviau tokios laisvės vaikams. Bet jie raštingumą kažkokį tai gavo mokyklinį, sisteminį, ar jie patys ir rašto, ir skaitimo mokėsi? Ja, aš daug ko pati išmokiu, po to truputį mokykloje tenais vienas buvo du metus, kitas tris metus. Ir tai kaip jau. Tas principas vienas truputį paina, kitas po to išeina, mano vyriausiasis sūnus nusprendė koledžą 13 metų eiti ir po to jis tai ten 2 metus tenais paina, nusprendė jam geriau verslo daryti ir jisai, ir jis, vienas daugiau mėtėsi, kitas daugiau stabiliau laikėsi kaip Akijanė ir kiekvienas skirtingai išsirenka savo gyvenimą. Čia, žinoma, toks gyvenimo būdas ne visiems. Čia yra, turėtų būti visokių tokių originalių sistemų, kad galėtume mes pasirinkti. Ir valstybė ir turi tausoti ir kultivuoti tą, kad mes kaip pedagogai, kaip šeimos galim kažkokią inovaciją daryti. Ir mes galim pasižiūrėti, kas vyks. Nes jeigu visi būsime kaip štampiukai, kaip ant spaudukai, tai gaunasi tada toksai labai patikimas rezultatas ir neįdomu. Čia jau nebėra tokio įdomaus gyvenimo. Aš siūlau kažką naujo. Pamatysite, kad ateityje viskas bus kitaip, sako Forelį, tikinanti, jog kalba apie netolimą ateitį ir labai ryškią kaitą. Bus daug naujovių, bus reformų, nustebinsiančių pasaulį. O jei ir toliau telksime dėmesį vien tik tai į egzaminus, prarasime laisvai reiškiamą žmogaus išmintį, sako moteris. Į Lietuvą jie atsivežė 3 mažiausias atžalas, tuo tarpu 2 vyresnieji jau savarankiški ir turi savo veiklas Amerikoje. Žinoma, kažkokie tai principai brandos reikalingi, bet mes tai prieiname daugiau koncentruodamiesi būtent į tai, nei patį tą žmogų, kaip jisai vystosi su savo meilė, kaip, ar jis iš tikrųjų sugeba daryti tą operaciją, jeigu jis yra medikas, ar vien tik dėl to, kad jis gavo pažymėjimą ir taip toliau. Bet, pavyzdžiui, šiuo atveju vis tiek jūsų vaikai negalės būti daktarais, negalės būti advokatais, turbūt, kaip jūs tai žiūrite, daugiau kūrybinės profesijos jiems lemtos, ar ne? O, ne, nebūtinai. Pavyzdžiui, kas jau susidomėjęs yra kažko, jie labai greitai išmoksta ir išstudijuoja, jeigu kažkas užsinorė kaip Akijanė būti lakūnė, jinai jau beveik išsilaikiusi atestatą, egzaminą beveik jau, kad negalėtų skraidyti, nes jinai turėjo, nieko nežino absoliučiai, nei apie jokius dėsnius pilotybės, skraidimo, bet štai užsimanė ir išmoko per 6 mėnesius. Ir aš būtent dirbu su daugeliu vaikų, kurie gali būti ir 15, ir 16 metų, tie, kurie net nežino, kaip skaityti ir rašyti. Tokie dalykai labai yra paprasti, labai greitai išmokomi. Ko neįmanoma išmokti, yra meilės. Jeigu tu negavai meilės per pirmąsias savo 15-16 metų, nu jau nesvarbu, kiek tau duos, jau nėra to tamprumo, jisai kaip molis, jau sustingęs.
dėl meilės, bet dėl žinių, žinios visą laiką kažkaip įsitvirpia. Ir aš visiškai nebijau, kad jeigu vienas iš mano vaikų nuspręstų būti daktaru, jie laisvai išsilaikytų egzaminus ir studijuotų ir būtų puikiais daktarais. Nors jie verslo veikia, jie turi irgi įdomias profesijas, kurie išsirinkė. Ir aš manau, kad mes į visą tai žiūrim, kaip pasaulis neteisingai. Iš viso. Ir viskas yra visiškai kaip smėlio laikrodis apvirstas aukštyn kojom. Visa ta ideologija, pasaulėžiūra ir ekonomikos, ir žinių, ir šeimos. Drąsos reikia daugam, bet stinga paramos, pripažįsta Foreli prabilusi apie savo mažuosius genijus. Foreli dukra Akijane vadinama Wunderkindu. Ir apie ją su didžiausia nuostaba rašo ir kalba pasaulio žiniasklaida. Dar ankstyvoje vaikystėje apie ją pasakojo 50 televizijos laidų. O Akijanės interviu transliavo tokie gigantai kaip CNN ir Oprah Winfrey Show. That's great. This is gorgeous. Love that. Thank you very Love much. That. Who is this? Can we please bring out mine? Now I'm hoping. You have a dream of doing something with your art. What yes. message do you want your art to give to people? Stebėtis Akijanės talentais nenustoja niekas jau daug metų. Nuo 4 ji tapo rašo eilės, per kelis mėnesius savarankiškai išmoko groti ir dabar jau kūrė muziką. Kalba net 4 kalbomis. Ir sako, jog visa tai jai diktuoja Dievas. Netrukus su 16-mete Akijane pasišnekėsime ne tik apie jos talentus. Mergaitė pasakos ir apie savo vizijas. Bet prieš tai dar šis tas. Labai įdomu, kada jinai buvo ką tik gimusi, aiškiaregė atsirado mūsų gyvenime, kuri išprinašavo visą jos gyvenimą. Aiškiaregė faktiškai gyveno Vilniuje, jinai iš Armenijos. Jinai sako, kad padėjo daug policijos biurams surasti ir vagis ir pavogtus vaikus. Žinoma, jinai atėjo mūsų gyvenimą, aš jos nepažinojau, bet jinai jau per atstumą atskleidė viską apie Kenės gyvenimą, kas viskas jau pasitvirtino. Bet aš kažkaip laukiau, galvojau, na, kurgi tas mano stebuklingas vaikas ir aš laukiu vieną mėnesį antrą, vienus metus antrus. Jinai buvo paprasčiausias, normaliausias vaikutis. Mergaitė su normalia neurologija, psichika, požiūriais, džiaugsmais, jinai tikrai buvo labai normali. Ir aš nieko tokio ypatingo nemačiau. Ir kad aš jau visiškai galvojau, na, čia jau jinai prisikalbėjo, tada ir atėjo, kad aš jau nelaukiau. Kada jau buvo jie 4 metukų. Ir jinai pradėjo nuo tapybos, ar ne? Jinai pradėjo nuo piešimo. Jinai po truputį vystėsi, aš suteikiau jai sąlygas, kaip ir visiems vaikams, nes buvo vis dėlto ta namų mokykla, kurią aš ruošiau. Ir buvo tokios namų sąlygos, kiekvienas pasireiškė ir tiesiog aš tiesiog suteikiau sąlygas toliau jai tobulintis. Ir tai tobulinusi po truputį, po to vizijos atsirado, po to kažkokių tai vizijų dar buvo pagreitinimas to piešimo ir jau pradėjo, na jau mane žadina su tokiais tobulais piešiniais. Ir jau buvo, bet aš pasakysiu labai labai atvirai, tuo momentu kažkaip nepastebėjau to. Visas, nes buvo tas gyvenimas toks pilnas visko, jinai niekas taip per daug ją to dėmesio taip ir nekreipė, jinai ir pradėjo vystytis pati. Tai iš tos pusės gal ir gerai, kažkaip tai aš pirmą kartą tikrai suvokiau, kad kažkas ją kreipė dėmesį ir kažkas yra ypatingo, kai buvo 8 metai, kada jinai jau nutapė Jėzaus paveikslus ir kada jinai jau pasirodė 9 metų per Oprah pasirodymą. Per Oprah 9 metų? 9 metų. Ir tada aš pagalvoju, oi, kažkas vyksta, nes taip viskas, kai žinote, su visais vaikais, ar mes mūsų dar du vaikai labai labai sirgo, pavyzdžiui, mažėjai, ir mes buvom tikrai priešti prie visokių vargų. Ir dar tokių dalykų vyko mūsų gyvenime, labai labai kritiškų ir visa kita, tai kažkaip tai visas tas Akijanės išėjimas į tą pasaulį buvo toksai netikėtas. Ir mes kažkaip tai nuo šaly dar laikėmės, leidom kitiems organizuoti viską, bet viskas taip yra greitai, tai buvo vos nepražlugtis jos. Dėl to, kad žmonės buvo nedori. O kas buvo konkrečiai? Va, nu, jie buvo žmonės, kurie norėjo išnaudoti pinigais, vokti.
Ir reikėjo tada atsiriboti nuo tų žmonių, ir tada jos vyriausiasis brolis padėjo. Ir jis, kadangi verslo jau nusimanė, jis jau nuo 13 metų padėjo jai kažkaip tai ir su tais tinklalapiais, ir tenais su techniškai, ir važinėjome su ją. Nu, ir jisai, bes mūsų vyresnių įsūnų, aš nemanau, kad iš viso mes galėtumėm niekur pajudėti, nes jie buvo mūsų didžiausia parama. Ir aš žinau, kad visi mato Kianę, bet tai yra, kaip ir aš matau kitose šeimose, kad gal nors vienas vaikas labai matomas, bet visi tie elementai, kurie susideda, be jų irgi neįmanoma pajudėti. Tačiau tiesa dar yra ir ta, kad Kianė dar vaikystėje pradėjusi kalbėti apie savo vizijas ir susitikimo su Dievu gerokai nustebino tėvus. Tėvai nebuvo nei religingi, nei lankė bažnyčią. Foreli pripažįsta, jog jų šeimai tai buvo Dievo ženklas. Tuo tarpu pati Kianė šiandien su šypsena sako, ilgai maniusi, jog visi vaikai jaučia ir girdi tą patį, ką ir ji. Turėjo praeiti nemažai laiko, kol mergaitė suvokė esanti kitokią nei daugumą žmonių. Žinai, ką aš taip, aš jaučiu truputį skirtingi nuo visų kitų, bet aš drąsiai manau, kad visi kiti gali tokį patį daryti kaip aš, bet jiems reikia daugiau laiko ir daugiau laisvės ir aš turėjau tą truputį skirtumą vietą, aš turėjau tą laisvę, aš turėjau tą kvėpimą ir aš turėjau daug laiko irgi. O kas buvo svarbiausia tavo vaikystėje? Tu dabar, kaip pavyzdžiui, atsimeni, kai buvai, tarkim, 6 metų, 8, kas tuomet tau buvo svarbu? Aš norėjau visada būti su mano šeima. Aš norėjau būti, aš neturėjau draugų, aš neturėjau. Taip, aš ėjau truputį mokyklą, šiaip tenais ir tenais, bet aš visada norėjau būti su mano šeima, tokoje tai buvo taip. Aš buvau taip arti su jie ir aš tik norėjau būti su jie visada. O į mokyklą nenorėjai? Aš norėjau, taip, ir kad aš norėjau, aš ėjau, bet kad aš neėjau, aš norėjau. Bet tai tik buvo kaip mano pasirinkimą. Bet aš norėjau sujungti ir visą pasaulį, irgi aš turiu šitą. Turis jausmą, kad aš turėjau sujungti žmonės su mano paveikslas ir su mano poezijas. Ir čia buvo mano tikslas. Ir nuo 7-8 metų aš vis ir turėjau tą, aš norėčiau pasiekti tą tikslą. Bet ar tu turėjai kokį mokytoją, kuris, pavyzdžiui, tave mokė piešti, parodė, kaip su teptuku elgtis? Ne, aš visiškai savarankiškai patarėjau viską. Aš ėjau pas partituvį ir aš nuperkiau savo teptukus, savo dažus ir mama tik patuvo man pinigus ir nesakė, eik, paimk, ką tau reikia. Ir aš padarėjau. Ir aš galusi. Nu ir niekas nemokė mane. Aš nenorėjau. Daug ko aš turėjau šitą jausmą, kad aš reikia savo, aš reikia pati mokytis. Daug ko, jeigu tu neišmoksi pati, tu neišmoksi nieko. Tu reikia turėti tuos klaidus, turėti ir taisyti tuos klaidus. Jeigu tu taisysi, tada tu išmoksi. Čia kaip man padėjo. O kas buvo tavo mokytojas, kuris pasakydavo, kad čia yra klaida, o čia ne klaida? Žinai, ką, po ką aš darau mano paveikslas, gal pat galo aš einu ir gal truputį patarimus gaunu, ir gal, žinai, iš mano kaimynų ir mano šeimos, mano brolius ir tėvėjai ir ką nors, bet taip gal tos idėjos ir tos patarimus gal pridėjau ir gal pašleivojau ir patobulėjau tą paveikslas. Ir kaip tos patarimas yra labai gerai man irgi. Visi Kianės kūrybos darbai yra atskirame puslapyje ir virtualioje galerijoje, kurią nuolatos lanko 100 000 žmonių. Tuo tarpu fenomenalių galių turinti Kianė prie to jau priprato ir tik esanti pašaukta keisti pasaulį, skleisti meilę Dievui. Tačiau Dievo, kurio vedimą jį junta nuolatos, įvaizdį sako pamačiusi savo namuose.
300 valandų tapau ir iki 600 valandų. Ir aš daugiau koncentruoju, daugiau koncentruoju į tą momentą. Ir daug prakaitą, daug tą kraują ir tą koncentracijas. Daug energijos reikia padaryti paveikslą. Ir visi mano, tu eini ir tapai labai gražiai. Bet šiaip, ką aš darau, aš darau su visu mano jėgų. Ir, bet kai aš pabaigau ir pati geriausia jausma, aš turėjau tą. Wow, žinai, yra pabaigta. Bet labai įdomu, tavo darbuose yra Kristus, ar ne? O iš kur jisai, iš kur tas vaizdas atina? Taip, aš iškojau kaip du metus, aš ėjau visokios parduotuvės ir aš negalėjau nieko surasti. Visi netiko nieko. Ir aš atsisėdu vieną dieną maslovą ir aš tik meldžiau. Aš pasakiau, jeigu jūs norite, aš tapyčiau Kristą, atneškį šį čia. Ta buvo labai įdomu, tokio 12 valandą dienos metu šitą, ar mes girdime šitą bildimą ant durių. Aš buvau 9 metų ir aš atidarau šitą duris ir aš žiūriu į viršų, iš po šitas kaip 6 pėdai vyras. Didelis vyras, kaip carpenter, kaip sakant. Carpenter, dalydelė. Dalydelė. Ir jis buvo tobulas veidas. Ir aš buvau iššokė, ko aš žinojau. Aš galvojau, taip, čia puiku. Čia atėjo Kristus, jau. Taip, atrodo visiškai kaip Kristus, kaip aš mačiau galvoje. Bet jis girdė kaip nors, kai aš ieškojau šitą modelį. Bet jis tikrai neįsivaizdavo, kad 9 metų mirkaitė, pieštum paveikslas, jis įsivaizduotum kaip 40 metų moteris, profesionaliai daro. Ir jis buvo tavo modelis, jis pozavo tavo? Taip, jis pozavo, tada aš pastudijuosiu mano visokius pozus, aš padarėjau ir šiaip pasidaro tos du paveikslas. Tačiau Akenė sako, nuo vaikystės regėjusi daugybę vizijų. Dėl to skirtingos religinės tematikos atspindžių jos darbuose nestinga. Realistinė maniera tapanti mergaitė pasakoja apie vietas ir dalykus, kurių gyvenime nėra niekada mačiusi šiame pasaulyje. Aš mačiau daug vaizdų laiptus, aš mačiau šitą dėlį popierių su visokius žodžiam wisdom words, išmintis žodžių. Aš mačiau didelius paukščius, labai didelius kaip bokšto dydžio, žinai, ir aš mačiau šviesą daug, labai daug šviesos. Ir bet taip, daug, aš nežinau, kur pradėti viską. Aš mačiau, bet buvo kaip akimirkos. Taip, akimirkos. Taip. Bet aš norėčiau vieną dieną tik atsisėsti ir stengsiu nupiešti viską, ką aš pamačiau. Kiek tu darbuojasi nupaišius, nutapius, skaičiavai? Aš manau, 150 iki 200. Aš netiksliai nežinau, bet aš ne... Būtų nemažas muziejus. Taip, visi sako tai. Ir mes jau turim galeriją Amerikoje, bet trūkstam vietą. Kelis mėnesius su šeima Lietuvoje praleidusi Foreli vylėsi savo gyvenimą perkelti čionai visam laikui arba įleisti šaknis ten, kur bus galimybių realizuoti savo sumanimus. Akianė kol kas nežino, ką darys. Tačiau jų šeimoje esama visokiausių minčių, net ir apie tai, bus ar nebus pasaulio pabaiga. Nebus. Bet prasidės keistis mūsų kūnai, organai tiesiog fiziologiškai. Ir tas jau keičiasi net ir dabar. Mes faktiškai einam per skirtingą galaktikos skliautą. Jeigu astrofizikai
gali paaiškinti visiems dar daug geriau, negu aš galėčiau, bet mes faktiškai keičiamės, biologiškai mes pradėsim keistis. Aš esu optimistė, kad tie žmonės, kurie tikrai nori gėrio ir nori šilumos, aš manau, kad jie turės tai.